Vakaras. Nu, tokia naujiena pasakysiu šiandieną, kad Liepos mėnesį paskaitų nebus. Taip, kad palsėsit nuo manęs. Tai šiandien paskutinė jau? Jo. Ir bus 6 rugpjūčio. O konsultacijos? Konsultacijos bus pagal užrašymą. Todėl truputį pakalbėsim apie visgi vat, tą šiandieninę padėtį žmonių. Žmonės, sakyčiau, gana sunkiai išsilaiko, tos stabilumo neturi. O to stabilumo stoka yra, tai yra gyvena be gyvenimo džiaugsmo. Kažkokia tai įtampa, kažkokia tai pergyvenimai, žmonės nepatenkinti, nepatenkinti savimi, nepatenkinti rezultatais, su kažkokia tai baime. Ir sutrinka žmogaus valdymo sistema. Iškiai galvos smegenys funkcionuoja ne visaverčiai. Dalis smegenų funkcionuoja gerai likį, kita dalis žiūri labai silpnai ir tai persineša į organus, kad reiškia valdymo programą nėra iš galvos smegenų, yra atsiranda tokie tirpimai, atsiranda įvairios skausmai ir toks truputį kaip nevisavertiškumo kompleksas toksai. Kodėl taip yra, reiškia, žmonės neigiamomis mintimis atrodo stengiasi, reikia ir atrodo patingo tokia nieko nėra, bet trūksta gyvenimo džiaugsmo. Žmonės nemoka džiaugtis, ką turi, o visą laiką pergyvena, ko neturi. Arba kiekvienas smulkmena kažkur tai įstringa į galvą, jis gyvena tą problemą ir tą problemą neleidžia žmogui pakilti, neleidžia atsipeikyti. Ir svarbiausias dalykas tai yra kaip toksai dvasinis nuovargis vidinis. Nes žmogus, kuomet reiškia, gyvena tokioje daugiau neigiamas mintis, tai ten negerai, ten negerai, ten negerai. Ir pas jį taip patruputį formuojasi to noradrenalino gamyba ir stokoja beta-endorfino. Ir pas žmogų, reiškia, daug gyvybės energijos nuteka, nu, kaip galima pasakyti, toms esybėms, kurios įsibrovusios į žmogų. Ir jos maitinimui žmogus atiduoda kažkur 60%, tai dar gerai, lieka jam 40%. Bet daugelis ateina, kad atiduoda 70%, jam lieka 30%. Ir ypatingai šitas yra, tie atvejai labai ryškiai reiškiasi pagyvenusių žmonių tarpe. Ir tame tarpe tie jauni žmonės, kurie gyvena kaip tik tokio daugiau neįgimomis emocijomis, gyvenimą žiūri pas juos irgi, kaip ir pas tos pagyvenusius, kaip stokoja rezervo. Ir žmogus tampa toks neveiksmus. Nekyla rankos, netgi kažkokiam geresniam dalykui, bet nekyla rankos. Atidėlioja sprendimą, atidėlioja, reiškia, jisai tai, kažkokį tai veiklą, darot po to pasižiūrėsi, dabar darot kažkokia tai smulkmena osima, bet negali prieiti prie tų normalių darbų. Čia vat yra, o paskui jis netgi pats pergyvena, kad vat nepadariau. Už tai žmonės reikėtų pirmoje išskirti tokius pagrindinius darbus, kurias reikia padaryti ir kurie nuo pagrindinių darbų kaip priklauso jo ir jo šeimos, reiškia, ta būsena. Kiti ten smulkmena sukrapštosi, o nesutvarko normalių tų pagrindinių dalykų. Ir paskui tie pagrindiniai, jie, aišku, skausmingai veikia žmogaus šią dieną ir skausmingai veikia ateitį. Tai va, vienu žodžiu, reikalinga taip normaliai susimastyti ir netgi, kada kažką tai padarai gerą, reiškia viduje turėti tą pasitenkinimą. O šiandieną kaip tik žmonėms trūksta to vidinio pasitenkinimo.
Aš netgi aiškinu, pavyzdžiui, kaip anksčiau žmonės turėdavo, pavyzdžiui, savo žemę, dirba, ten kiekis ten turi 4 hektarus ar 10 hektarų, ten 80 hektarų, pasėti javai, javai banguoja, jam gera ant dušės. Aišku, kai audra praeina ir suguldo, tuos javus jam negerai yra. Bet tada jis galvoja, kaip spręs klausimą, ką anksčiau nupjaus su dalgiu, ką reiškia po to, kaip išgelbės tuos ir jis suranda vėl išeiti, kada žino, kaip tvarkyti tą visą derlių, žmogus suranda, reiškia, išeiti. Tai vat, ir jis, kada randa išeiti, jis pasitvarko ir jam viduje gera. Netgi moteris žiūri, daržas apaugęs, pikdžioje, pradėjo ravėti, nuravėjo ir jai gera dušas, kad reiškia yra, jinai džiaugiasi, kad tas daržas tvarkingas yra. Pasižiūri, kaip sako, širdis džiaugiasi. Ir žmogus, reiškia, tą darbą, kurį padarysi, vat, savaitę kitą, reiškia, jam gera, jinai jis pasitenkinimą turi. Šiandien žmonės, kai dirba, netgi padaro darbą, jis kažkaip nemato to viso. Kitas iki net užgožia to kasdienybę kitų rūpesčių ir nemato. Pirmoje, tai to ir nesimato. Netgi jau kažką tai padarėjai, jis kaip į užmarštį nueina. Nes nėra to regimojo efekto, kuris yra, kai žmogus gyvena, pavyzdžiui, ten kaime ir tvarko savo ūkį. O padarytas darbas, kuris nesimato, netgi kažkam tai reiškia, kažką tai padarė, atremontavai, ar padėjai ten kaimynui, dėl kažkiek jis ten užmokėjo, pinigus paėmė, pinigai greit išeina ir vėl nieko nesimato. Taip, kad, o kad padarėjai ir kad turė šitą gebėjimą ir kad vidumi būtum patenkintas, tuo pa žmogu šito nėra. Jie daugiau žmonės įpratė gyventi negatyvas, tuos negatyvus dar daugiau stiprina, tai yra laidos įvairios per televiziją, laikraščius, žurnalus, kurie, na, kai žmonės gilinasi, skaito, ir yra grupė žmonių, kurie kaip tik tai tokia neigimą informaciją mėgsta skaityti. Tai jie pastovi tokia įtampa ir gyvena. Yra žmonės, kurie daugiau pozityviai ir tos neigiamas informacijas net nenori skaityti. Arba televizorių kažkas to tokie, na, išjungia, persijungia kanalą, kur linksmiau, kur geriau. Tai tiem žmonėms yra gyventi lengviau. O čia nebuvo viena moteris, jinai jau už mane po 2 metais jaunesnė, tai jinai praktiškai stengiasi su šypsena gyventi. Ir kitiems sako, šypsokite, sako, ko jis dabar surūgė taip. Nors jinai patiriškia šypsosi, bet ne viskas pasiegaunasi. Irgi taip pat. Bet palyginti jos rodiklį gana neblogi. O žmonės, kurie vat, kaip tik tai įtampa tokia nervinė, nusivylime kažkokiam, tai yra be gyvenimo džiaugsmą. Atrodo, nusivylimo nėra, bet ir džiaugsmo nėra. Tai taip gaunasi, kad gyvenime kaip tas žmogus smilksta. Nei dega, nei užgesta. Tik dūmų daug, o nei šilumos, nei ugnies nėra. Tai va tą vidinę ugnelį reikia turėti taip, kad reiškia nesmilkimas būtų, o konkrečiai atskirta. Dar daugiau žmonės daugiausiai gyvena negatyvas, iš darbo grįžta, gyvena darbo. Mintimis tomis, ypatingai kas turi kažkokį versliuką, jam visą laiką sukasi, jis negali atsipalaiduoti. Pareikėtų visgi atsipalaiduoti. Kai darbė dirbi, darbė galvoti, o kai namuose, kažką namuose darai, ten skirti tam atrimtą dėmesį, skirti tam kūrybinės tokios minčių galę savo. Ir jeigu kas, tai, kas pasiseka, ką sugalvoji, netgi jeigu ir nepadarai, bet sugalvota gerai, reiškia turėti tokį vidinį pasitenkinimą. Nes nuo vidinio pasitenkinimo ta gamyba noradrenalino arba betendorfino. Kadangi noradrenalino yra 60 rūšių, tai praktiškai žmogus kiekvieną negatyvį mintis kažkokiam tai kryptimi veikia negatyviai. Taip kad kiek įmanoma, reikia stengtis neturėti tų neigiamų minčių. Neturėti tų stresų pergyvenimo, jeigu kažkas atsitiko, tai reiškia galvoti, ieškoti išeities iš padėties, o nestresuoti. Nestresavimas pastovas, o tokiai kapstimasis tam šiukšlinė, netgi pragyvento gyvenimo jis duoda tikrai tik tai kaip tam šiukšlinė kapstimas ir rezultatą. Ir ten nieko ypatingo nerasi šiukšlinė. Reikalinga, reiškia, kažkur tik kūrybiškai mąstyti, galvoti, kaip geriau pat kažką tai tvarkyti. Tai yra kūrybingos mintis, jos kitas iki, jeigu ir nėra vykdytos, jos vis tiek duoda pozityvų rezultatą. O mintis negatyvios, kurios, reiškia, prislėgta nuotaika, ta nuotaika
jeigu pastovė ir dar priklausome nuo tos būsenos, stipriai prislėgta nuotaika ar nestipriai, priklausome nuo to irgi jinai veikia žmogų iškėta negatyvę kryptimį. Tai yra to noradrenalino gamyba ir labai suaktyvinta veikla yra, tai yra tų esybių įsileidimas į save ir kada įsileidžia save, jos iš tikrųjų maitinasi žmogaus gyvybės įvės ir žmogų nėra jėgų. O kad to nebūtų, reiškia visgi, sakyčiau, aš kaip paskutiniu metu ypatingą tą dėmesį žmonėms sakau, reikia skirti ir dvasiniam lygmenį, tai yra suprasti dvasinius dėsnius ir antra, stengtis jų laikytis. Jeigu dvasinių dėsnių žmogus nesilaiko, tik tai jo žino, tai kitas iki dar yra blogiau, negu nežino. Jis paskui pradeda save smerkti, kad aš vat, matai žinau ir vis tiek tą patį darau. O reikėtų visgi tokia tvirtesnė žingsnė, tvirtesnės nuostatos į priekį. Šitą žinau, šitą darau, čia yra gerai ir į priekį. Ir žmogus neturėtų taip išsiblaškyti savęs, išblaškyti. Turėtų atsigebėti dirbti toj srity, kurioje jis pagrindinė sritis, bet jeigu pagrindinė matai, kad ne ta, kuri turėtų būti, reiškinai, netgi gyvenime daug kas keičiasi, paklausa keičiasi, pasiūla keičiasi, dalykas verslus įma, reikėtų analizuoti ir turėti tos vadinamas ryšius. Tada, reiškia, galima daug ką laimėti, bet jeigu, reiškia, analizės nėra ir nėra ryšio, tai praktiškai bet koks verslas yra labai sunkiai, vos šliaužia. Aš dar kai tarybiniais laikais atsiminau, kai mokiausi, Kauno Politechnikos institutė, po to, kai būdavo kvalifikacijos kelimo kursai, kas, reiškia, važinėdavo tam į Leningradą, į Maskvą, tai turiu pasakyti, kad ten labai akcentuodavo. Net užsienio firmas, reiškia, 20% savo, reiškia, pelno skirdavo reklamai. Kad būtų, reiškia, žinomas, kad girdėtų. Ir šiandieną irgi, reiškia, žmonės visgi kaip nekaip vengia tų mažų firmų, mažų įmonių, tos, kurios, reiškia, vos rusenančios yra. Nes jos pagrindė, reiškia, ir produktą gamina ne tokį, koks turėtų būti. Daugiau įgalingas, jeigu galinga firma ir pigiau, tai reiškia ir žymiai geriau. Vienu žodžiu, specializacija. Ir tie žmonės, kurie patys, reiškia, kažką tai įsigėl, kitas iki biškį brangiau sumokėjai, bet štai produktas yra kokybiškesnis. Nes jeigu nekokybiška produktai įsigyja, tai reiškia ir pinigų sumokė ir neturi daiktų, tai paskui nežinai, ką daryti. Kaip tas čemadanas, lagaminas be rankinas, sako, sunku nešti ir gaila palikti. Tai čia, reiškia, nežinai, kur dėti, nežinai, kaip taisyti. Už tai yra kai kurie dalykai, kuriuos, reiškia, reikia sverti, pasverti. Tas pačias išlaidas, tas pačias pajamas ir įvertinti. Daugiausia, didžiausia dalis, kuri užima šiandien, reiškia, žmonių tarpusavio šitą visą ir bendravimą, ir tai yra santykiai. Geronoriški santykiai ar santykiai sugadinti. Ypatingai reikšmė turi, va, yra tie darbai, kurie surišti, reiškia, su žmonių kažkokios tai nuotaikos gadinimu, arba, reiškia, yra kažkokios tai prievartos sistemos naudojimas. Jis praktiškai labai sujaukia ne tik tai to žmogaus, reiškia, būseną, bet ir tas, kuris padėjo sujaukti, atnešė neramybę. O štai, ką bedarytum, reiškia, turi būti kiek įmanoma kūrybiškai, kiek įmanoma kaip pagalba žmogui, o jeigu šito nesugebė, tai praktiškai irgi nieko gero šito nebus. Ir, sakyčiau, ir laikas ateina, kai žmonės turi skaičiuoti pinigus. Nes yra pasakymas toks, kad, sako, turtingas yra ne tas, kuris turi daug pinigų, o tas, kuris moko juos skaičiuoti. Tai yra, žino, kur juos dėti, išvalgumą turi ir nepasiduoti agitacijams. Yra viena, sakyčiau, vienas toks niansas yra, jeigu tave agituoja, kad tu investuok pinigus ten ir ten, kad ten yra labai gerai, bus gerai, žinau, kad nieko ten gero nebus. Kodėl? Todėl, kad, reiškia, yra ten, kur yra gerai, tai ten praktiškai nišas būna užimtos ir ten netgi patys didėjai pinigai tiesiog savaime plaukia. Ir ten verslininkai žino, ką reikia daryti,
ir kur investuoti. O eiliniam žmogui, kur liepia investuoti pinigus, reiškia ten į kažkokius tai fondus, tai su fondais yra liūdnas vaizdas. Per fondus yra labai daugelis nukentėję, netgi būtų sustatę, mane, kad reiškia pasims paskolą, paskui didelis procentus gaus, paskui ir procentų nėra, ir pinigų nebėra, firma bankrutavo, nes daugelis firmų šiandieną yra sukuria kažkokią tai firmą, sukuria pasakas, labai daug reklamas duoda, paruošia prospektus gražiausias, atrodo kaip nuostabu, tik žiūrėk ir džiaukis ir tik investuok pinigus. O kada pradė investuoti, pažiūrė, kad tai nebe po kelių metų net neatgauni to, ką idėjai. Taip, kad yra visur, reiškia, reikalinga būti išvalgiam ir, reiškia, ir atsargiems. Ir ypatingai ten, kur yra kaip reklamas, kur žmonės eina ir siūlo, tai ten dažniausiai būna spastai. Ten, kur pelnas yra garantuotas, ten, kur, reiškia, yra investicijos apsimokančios, ten praktiškai reklamos nereikia. Ten tiesiog, reiškia, žiūri, ar verta dar tokį žmogų priimti, tą investiciją, reiškia, visą šaltinį. Ir paprastai pinigų yra, pinigų turi, žmonė yra turi tiek pinigų, kad nežino, kur dėti. Ir jeigu tik tai tokia pelninga sritis atsiranda, labai greitai, nišą užpildo. Netgi šiandieną vat, atrodo, kaip čia dabar taip, pinigų, sako, turi. Atrodo, pažiūrėkit, eina bankai, tos investicinės kompanijas, kurios skolina pinigus. Skolina su didžiuliais procentais, jeigu netiduoti ten paskiaugiate procentai, sutartis tos galingos yra ir labai daugelis pakliūna į spastus. Pasiskolina, paskiau atiduoti negali, procentai auga, ir paskiau žiūri, kad viską reikia ir namo, ir būtų atsisakyti, ir kaip tai. Ir pas juos įskaičiuota taip yra. Jie žino, kad dalies neatgaus pinigų. Bet tas procentas, kur eina didelis, jie vis tiek turi, reiškia, savotišką pelną. Jeigu pinigų neturi, tai stengiasi ir nesiskolinti. Geriau pralauk, prakentiek, pusbadžiu pagyvenk, bet, reiškia, išlauk tą momentą, kada atsigausi kažkiek tai. Ar tai darbą gausi, dar ką nors neiti į tuos greituosius kreditus. Nes tie greitieji kreditai pas mane labai daugelis žmonių ateina, kurie ir šeima nusadinta, ir žmogus, reiškia, jau ateina visai vos, nebežino, ką daryti, praradęs visas viltis, tada netgi pradeda gerti, tos paskutinis prageria, nes jis nežino, ką daryti. Jam, reiškia, tiesiog baugu, kai išgeria, jis lik ir apsiramino tuo metu, bet ant rytojus dar baugiau. Ir pasitas baimės jausmas, kas bus, po to atiduoda išieškotojams, kurie, reiškia, tas skolas išieškotinėje, atiduoda antstoliams ir taip, reiškia, grandis vystosi į priekį. Taip, kad žmonės turi, reiškia, tvarkingai, išmintingai, ramiai suprasti, suvokti tuos dalykus ir neįlysti į tuos nevaldomus procesus. Paskui pats nebesuvaldysi. Jeigu nesuvaldėjai, reiškia, negalėjai, kad nepaliesi to kredito, vargiai ir suvaldysi, kad tai, reiškia, paskiau tai atsiskaityti su juo. Nes kai procentai auga, ten milžiniški procentai. Dar viena, reiškia, iš visų, reiškia, grandžių yra žmonės dažnai per nesažiningumą viens kitą sodina. O čia yra problema tiek versle, tiek problema, reiškia, atsiskaitimo žmonės, kada viens su kitus skolinasi pinigus, nebegražina. Tai yra sąžiningumas toka. Taip, kad žmonėms kartais sakau, jeigu skolini pinigus, jeigu turi lėšų, skolink. Ir jeigu tau neatiduos, nepergyvenk. Nes kitaip susadinsi sveikatą. O jeigu matai, kad, reiškia, tu neturi tų savybių, kad paskiau pergyvensi ar ką nors, tai geriau tada ir neskolink. Taip, vat, nu, tokie pagrindiniai šaltiniai. Bet daugiausia tai yra santykiai žmonių tarpusavio šeimose, santykiai su žmonai, santykiai su vaikais, santykiai darbės su savo darbuotojais. Ir atrodo, kitas kaip protingas žmogus ir pats nukentėjęs nuo visokių tų darbdavių, o kai pats tapo darbdaviu, reiškia, tyčiojas iš kitų žmonių. Žmogus yra tikrai, nu, netgi, sakyčiau, neprognozuojamas, kol jo nepasižiūri ir nepastatėliškai, kaip ir lik ir vietą. Neuždedėjom tų akinių, per kuriuos mato tikrą šviesą, tikrą tiesą. Tada žmogus susimasto. Aš šiaip, reiškia, atrodo, žmogus į žmogų žiūri tikrai
Ne kaip į žmogų, ne kaip į Dievo dalį, kuri egzistuoja tame žmoguje, o žiūri atvirkščiai kaip į kažkokį, iš ko galima, pasinaudoti. Kita vertus, jeigu žmonės nesiskaito, reiškia, santykius tos, kada sugadina, atsiranda, reiškia, problemas ne tik tarp jų, bet atsiranda tarp giminių, tarp patimųjų problemas. Tiek tas, kuris pinigus ten skolino arba, reiškia, verslą organizavo, tiek tas, kuris negavo kažkokio tai to pelno, kuris negavo, reiškia, tų pinigų, kuris investavo ir jo pinigai dingo, tarpusio, reiškia, ta visa atsiranda įtampa, bet čia ta įtampa, kuri atsiranda, jinai sukelia tas negatyvius emocijos srautus, kurie kaip tik tai ir sukelia va tokią va kasdienybę. Kasdienybę įtampai savotiškai, kasdienybę apie gyvenimo džiaugsmą, kasdienybę kažkokiame tai rūpestį, kurio žmogus negali įspręsti. Ir svarbiausia, kad ta kasdienybė stiprėja su kiekvieną dieną, ta negatyvi kasdienybė. Ir paskiau daina kito, kad iškia, jau žmogus iškia, atsiduria ligoniniai. O ligoninės, reiškia, dvasinio dalykų negydo. Panda žmogui kažkokią tai nuotokį reikia biškiai pataisyti, tai yra vaistų pagalba, kažkokia tai ramybės būsina reikia ir sukelia, bet tas, kas gaunama vaistais, jie praktiškai nėra ta pilnoji sveikata. Būna stresinį momentą, kada žmonės, reiškia, nukryti stipriai žemyn, kažkokią dalimą padeda, bet pirmoji lėtė, tai yra žmogus turi per suvokimą, per supratimą pats stotis ant kojų, ir netgi kai kur save suvaržyti ir kai kur, reiškia, save tiesiog per savotišką prievartą, kad ne save nepaleisti savęs, kaip yra vat, viena moteris ateina, jis sako, nu aš negaliu, aš vat, man atrodo, kad aš blogai atrodo, viską naina pasiima kreditą, prisiperka kažkokio tai skudrų ir nusigyvena taip, kad reiškia praktiškai liko ir bebūtų. Tai vat yra, sakyčiau, pavyzdžių yra unikalių. Jinai sako, kai kurių momentai kažkas tai vat pasirodo, tai patrodo, aš negraži, aš tokia anokia, kad man reiškia reikia būtinai, reiškia reikia kažko tai, kad aš save palaikyčiau. Nusiperka tų skudurlik ir apsiramina, o skolos, kurios pamintos, jos auga ir paskui tas kirminas žymiai giliau graužia. Taip kad įvairiausių tų pavyzdžių ir kiekvienas žmogus yra unikalus, unikaliai jis reaguoja į visus tės negatyvus. Ir svarbiausia, kad nepadaro išvadų, ne tokį tvirtumą charakterį gauna, o tiesiog, reiškia, jisai dar toliau smunka į tą prarąją. O paskui, kada nusmunka, reiškia, atsiranda jau rimtas problemas ir su psichika, ir su sveikata, ir su galimybėmis, ir žiūrėk, jau nebeturi sveikatas. Jau ateina praktiškai, nefunkcionuoja kurkiurių organą, arba funkcionuoja vos, ir tas funkcionavimas yra su skausmais, ir tie skausmai praktiškai dar labiau nusadina žmogaus visariškio būseną ir žmogus mato, kad jis niekam nuvertinęs pat save, niekam tinkamas ir netgi nemato išėties iš padėties. Praktiškai žmogaus, reiškia, galva ir protas duotas tam, kad žmogus mąstytų, galvotų ir stebėtų, o kas jis yra tame, tiek darbų pasiskirstime, tiek kažkokį verslų pasiskirstime ir tiek, reiškia, pačio asmeninio gyvenimo formavime. Kokį jis vietą užima, kur yra tie pliusiniai dalykai, kurie minusiniai dalykai yra, ko atsisakyti, kur sustiprinti, ir tokiu būdu, reiškia, žmogus turi, reiškia, gyventi. Taip, kad būtų kiek įmanoma tokia didesnė arba normalesnė, stabilesnė harmonija. Svarbiausia, kad žmonės, reiškia, daugelį dalykų sureikšmina. Jie nėra taip reikšmingi ir iš jų galima išeiti ir paskui ateina laikas ir pragyvena ir nieko ypatingo neatsitiko, reiškia, ir ta padėtis pasitvarkė, bet tuo metu, kada jis, reiškia, papuolė tą situaciją, jis tiesiog stresuoja, pergyvena, jam atrodo, kad vos ne pasaulio pabaiga. Tai va taip, kad su pastangom ramiai galima, reiškia, toliau gyventi. Nu, o jeigu atsitiko tokie dalykai, tai pirmoji lėtai žmogus, ką turi padaryti, tai yra nusiraminti. Tai yra nėra taip paprasta. Bet jeigu siekia ramybės, pirmoji eilėje tai ta problema, kuri yra, nesureikšminti jos. Nes yra pagrindiniai dalykai, reiškia, yra kaip problema su dievini, ta bloga prasme, reiškia, jie tiesiog, reiškia, dėl jos tampi pilnas kažkokio tai negatyvių emocijų.
ir netgi kelių nebematai normalaus gyvenimo. Čia yra blogai. O svarbiausia yra taip, jeigu atsitiko atvejis, nu ką padarysi, aš įkliuvau, tai įkliuvau, bandysi reiškiai įsilaisvinti iš tos padėties, bet tą įsilaisvinimą reikia galvoti, kaip tada reikia apgalvoti, apmastyti ir ne problema gyventi, o mintimis, kaip susitvarkyti. Pirmoji leik, kaip nusiraminti. Nes kada yra ramybė, tada žmogus, reiškia, randa išeiti visai kitokiai. Kai žmogus susinervavęs piktas arba reiškia, tiesiog neviltyje, tai jis praktiškai kitas iki jiems sunku surasti ramybę. Už tai kitas iki galbūt verta kreiptis pa žmonės, kurie yra ramas, kurie turi kažkokį taip pat, ar tai vėl srity, ar tai reiškia bendrai gyvenimą tarpusavę santykį srity. Yra ten psichologai, kai kurie yra gal geriausiai iš tų vedimo psichologų, tai yra gal pasakyčiau, jeigu žmogų dvasinę lygmenį nukrytis, tai gal pasikalbėti su kunigu. Jie visgi turi kai kur reiškia privalumą lyginant su eliniais psichologais, to, kad jie duoda patarimą kitokį pobūdžio. Paskui bandyti vertinti kaip ir bandyti pasinaudoti jų patarimais. Psichologai yra psichoterapeutai, yra psichologai, psichoterapeutai gydo vaistais, vaistai dvasinės būklės nestato, būna kai kurių momentų pagerina padėti ir jeigu žmogus sugeba greitai atsipeikyti, tai padeda, bet jeigu ilgą laikį naudojamas vaistų, tai tikrai tai žmonės tampa vaistomanais. O psichologai, reiškia, kuris analizuoja procesus ir patarė žmogui, ką daryti ir kaip išspręsti problemą, tai kartais verta pasiklausyti, bet vėl, jeigu dar psichologui klausant, reikia suprasti, ar jisai iš tikrųjų kvalifikuotai kalba, ar jis dvasiniam lygmenį patarė, tai yra, ar jisai gerai suvokė, kas yra 10 Dievo įsakymų, ir kad per tą šviesą, dvasinę šviesą išmintį tu galėtume eiti į priekį. Jeigu, reiškia, jis šitų suvokimą neturi, tas psichologas, vien tik psichologinių knygų prisiskaitęs, toli gražu ne psichologas yra. Jis neduos nieko irgi to, kas stabilizuotų padėtį. Nes pats svarbiausias dalykas, kad jeigu nori stabilizuoti padėtį, reikia nusiraminti. Tik ramybės būklė gali paskui surasti išeiti iš padėties. Blogesnė, geresnė. O jeigu tik tai praktiškai žmogus įsijautrinis, iš kažkokį tai emocijų sukūrį, jis būtinai priims kreivą sprendimą. Ir kitas iki apmastyti. Šiandien apmastyti ir to vėl apmastyti, o kas geriau, kaip geriau. Ir kitas iki ne iš karto, o netgi galbūt susirašyti kai kurias sprendimus, paskui mąstyti, kuris yra geresnis yra. Tai vat, kuomet santykiai tvarkoja ir kuomet, reiškia, žmogus nusiramina, žiūrėk, kitas iki atrodo, ta padėtis nėra tokia baisi ir viskas įsisprendžia. Kiek pas mane žmonė, tai atrodo, ten viskas, jau nieko nėra, viskas prarasta, netgi būtų nebeturi nieko, bet paskiau apsiramina, pradeda gyventi, netgi išsinumoja kažkokį tai patalpas, reiškia, gyvenimui, ir būtų praradęs, pradeda dirbti, ir netgi geriau tvarkusi, negu prieš tai, kai anksčiau nesuprato, ką reiškia turėti savo būtą, ką reiškia turėti savo gyvenimą vietą. Matot, yra tokie dalykai, kuriais negalima rizikuoti. Gali rizikuoti lyšnų daiktą, arba be kurio negalėsi gyventi. Jeigu ten turi kokios tai patalpas, gali kažkai jas užstatyti, jeigu jas praradęs, tai galėsi ir toliau gyventi. Bet jeigu, reiškia, yra būta užstatęs, kada reikės išeiti į gatvę, tada, reiškia, papildomas išlaidos eis jau ir nuomai, ir reikės ne tik atkloti, bet ir išgyventi, ir dar plius priedo mokėti kaip savotiškai kokį tai baudą arba kažkokią tai padarytus nuostolius. Tai va, taip, kad čia yra, vėl visur, reiškia, turi būti skaičiuojamas ir žvalgumas. Dar viena problema šiandien yra, kad žmonės nėra universalus. Jie yra daug tiesmukiškai mąstantis ir vienoje srityje, kada žiūri, jis, reiškia, atrodo, viskas bus gerai, bet nesugeba įvertinti sferiškai padėties. Tiek dvasiškai, tiek fiziškai. Nes kai susidaro, reiškia, kažkur tai įkliūna įspastų žmogus, reiškia, nuo jau daugelis žmonių nusisuka. Net gertimi žmonės būna, kad jį nusisuka nuo jo, nes jis kaip nesažiningas, kaip kažkoks tai, vos ne kaip į vagį žiūri, vos ne kaip į apgaudinėtai kažkokį žiūri. Žmonės, jeigu žmogus įkliūna įspastas, daugelis jau visai kitaip žiūri. Jeigu žmogus susirga, tai daugelis žmonių atsisuka į žmogų, reiškia, sužuojautą. Sužuojautą, su pagalba.
Bet jeigu žmogus, reiškia, kažkur tai kliūna per kažkokius, tai tas vadinamas machinacijas, ar dar kur nors, reiškia, tos pasus, praktiškai jam pagarbos retai kas turi dar pagarbos tam žmogui. Taip, kad šitoje srityje irgi turi žmonės sugebėti vertinti ir padėti, sugebėti suprasti, sugebėti atsiriboti nuo kurių dalykų, kurie reiškia, yra pavojingi. Taip pat. Ir šiandieną daugiausia tai yra, kas, nuo ko žmonės kenčia, tai yra nuo kažkokio tai nesumanyto, nerezultatyvaus darbo. Kuomet jis mano stengiasi, paskui netgi negali iš to pragyventi. Čia yra tikrai baisu, tikrai negerai yra, bet yra žmonių, kurie užsispyrė, ne, aš neįsiu dirbti, aš neįsiu valyti, aš neįsiu, mano mentalitetas neleidžia. Jis nori organizuoti, pasižiūri prie gimtinis lygį žemas, nors kas kad baigės aukštai mokslai, jis vadovauti negali, o jeigu vadovauja tik su riksmu, su kriksmu, nieko to iš to irgi neišeina. Yra žmonės, kurie blaškosi, bando organizuoti, iš nieko nori padaryti kažką tai. Patalpų nieko neturi, finansų neturi, patalpų neturi, bando organizuoti darželį vaikų. Kaip tu jį suorganizuosi, jeigu tu jo reiškiai neturi nieko. Juk reikia iš karto ir netgi pirminio to kapitalo, kad galėtų mokėti ir už nuomą, ir galėtum, reiškia, maistą ir viskam skirti. O jie mano, kad galima organizuoti taip be niekur nieko, ir čia pinigus tau suneš, nieks nesuneš. Ir nieks nesišvaisto pinigais, netgi turtingi žmonės nesišvaisto. Nebent yra, kurie geras pažįstamas, arba, reiškia, jis yra geras draugas, kuris stengiasi padėti, netgi jeigu paremti žmogų, paremti, kad jis kažkur atsistotų ant kojų. O šiaip jau, reiškia, kurie mano, planuoja, kad jis, reiškia, padarys kažkokius tai planus ir jame jau, reiškia, iš Amerikos kitur atsius pinigus, tikrai neatsius. Yra kai kurie fondai, bet fondams reikalinga labai rimto pagrindimo ir ten neužtenka vien tik tai gero noro, ten reikalinga žinių, reikalinga įsilavinimą turėti, reikalinga žinoti, kaip tai visą apiforminti, visus dokumentus, kaip išeiti į tą erdvę, kad gauti kažkokį tai Europos fondo iš kitų. Ir yra dar jo labiau, reiškia, šiandieną šitie darbai netgi yra susijungę į atinkamus klanus. Ir jeigu, reiškia, tu ten tau jis atinka, jis tau padarys, jis tau pramuš, yra visi ryšiai, bet praktiškai jis pasims ir visą pelną. Yra tokios grupės, jis, reiškia, turi savo tas firmas, kurios darys, kurios statys, kurios įrenginės viską, kurios ir praktiškai, kurios, reiškia, iš to turės tą vadinamą pelną, bet, reiškia, pats, jeigu dar daiktą ir turėsi, tai dar vargu, ar jisai iš tikrųjų samakės. Vieną žodį, reikia mąstyti, reikia galvoti, reikia skaičiuoti ir reikia žiūrėti, kas liečia, reiškia, verslą, kad, reiškia, o čia yra kasdienis gyvenimas. Taip, kad kitas iki, reiškia, einant netgi darbą, reiškia, irgi sutartis yra sudaromas, už nuostolį atlyginimą būkite atsargus dėl to. Nes pasirašinėjimas, reiškia, turi būti apribota irgi kai kurie dalykai, kad būtų juridiškai tvarkingai. Ir šiandieną kaip niekad reikalinga žmogų būti išprūsusiam. Tas, kuris žmogus, reiškia, neturi žinių tiek, reiškia, juridiniam, tiek neturi žinių praktinių savo gyvenimą, jam tikrai gyvenimas nėra taip lengvas. Kažką tai savarankiškai suformuoti, atrodo, nu ką aš čia padarysiu, aš įkursiu firmą, o firma įkūrė iš karto viskas eina ir mokesčiai, ir atsiskaitimai, ir visas, ir sodra, ir kur tik nepavydėsi, reiškia, iš visų pusių. Ir žmogus jau turi šitos dėsningumus žinoti. Anksčiau, reiškia, sakyčiau, aš dar, kai dirbau Elfoje, atsimenu, buvau generalinio direktoriaus pavaduotojo ir praktiškai ten daugelis klausimų sprendžiasi. Taigi yra tarnybos, finansų tarnyba, vir buhalterijos tarnyba, vir technologų tarnyba, vir konstruktorius tarnyba, įrankių gamybos tarnyba, realizacijos tarnyba, kooperacijos tarnyba. O dabar viską turi šitą suprasti, žinoti vienas žmogus už visos tarnybas. Taip kad jeigu jisai kaip intuicijos neturi, organizuoti verslą nėra paprasta, yra labai sudėtinga, už tai organizuoti gali tikrai nedaugelis žmonių. Jeigu ten viskas spręsdavo, būdavo nereikia klausimai iškyla tie, reiškia, yra ta tarnyba, kuris sprendžia klausimas. Yra vadas, yra, reiškia, jo visas inžinierių pulkas, kuris, reiškia, sėdi, reiškia, galvoja, kaip spręsti klausimą. Dabar reikia spręsti žmogui pačiam. Taip, kad yra, nereikia taip čiupti ir kažką tai daryti.
Vien tik dėl to, kad tau nori, kad tau patinka. Nes susiduri su aibe klausimų. Ir dar vienas, sakyčiau, svarbiausias dalykas yra, jeigu reiškia yra numatyta pagal įstatymą ten ir sodą, ir kitus, ir reiškia apmokėti kažkokį tai PVM tą, ar taip toliau, reikia ne, su valstybė ne rizikuoti. Atsiskaitėjai, tada tu dar, reiškia, gali, o jeigu tik nesiskaitėjai, atsiras, reiškia, laikas praėjo, reiškia, ten eina jau visai kiti skaičiai, atsiranda ir tai tuos dalykus, reiškia, vertinama kaip savotiškas, reiškia, nusikaltimas ir praktiškai ir baudas ir visi kiti dalykai, kurie, reiškia, dar pablogina padėtį. Taip kad reikia visur, reiškia, tuos dalykus išvergti ir numatyti. Tai va, taip kad gyvenimas yra tikrai nėra lengvas, ne tik savo pačiam žmogui, bet žmonės, reiškia, turi suprasti, kad ir tie verslininkai, kurie organizuoja, jiems yra tikrai nelengva. Aišku, turėtų būti sąžiningumas, bet, reiškia, iš kitos pusės reikia jį patys suprasti, kad ne visą laiką jam gaunasi taip, kaip norėtųsi, o darbininkas, reiškia, reikalauja, man reikia, aš dirbu, man reikia apmokėti. Taip, darbininkas teisus. Bet tada, kaip tam anekdoti, visi teisus, o teisybės nėra. Kaip tas įcikas ateina pas rabiną ir sako, nu, Abhamas tikras keulė. O jeigu tik tai vyšta arba šuo įbėga jo teritoriją, tai reiškia, tiesiog su pagaliais akmenais, reiškia, užmuša net. Nu, ten pasako, kaip jam blogai, reiškia, kaip jie gyvūnėlį kenčia ir kaip jam pačiam negerai. O rabinas paklausė, klausė, sako, tu teisus, taip negalima. Atėjo, sako, buvau pas rabiną, rabinas sakė, kad aš teisus. Antrė, to pas rabiną ateina Abrahamas. Sako, kas jis per žmogus? Aš vištas paleidžiu, mano svarkiu, visas lysius gražiai sutvarku. O jis paleidžia, reiškia, iškapsta, išrasko šūnį paleidžia, sako, visus augalus, reiškia, ten su to lenciugu. Išmindžiai, klausė, reiškia, nu, sako, taip negalima, tu teisus. Nu, paskui išeina, tas sekretorė klausė to viso pokalbį, girdėjo ir pirmą, ir antrą, sako, tai kaip čia dabar išeina, ir tas teisus, ir tas teisus. Rabinas pagalvo, sako, jo, ir tu teisi. Matot, visi teisus, o teisybės nėra. Tai ir pas mus dabar, reiškia, visi teisus, o teisybės nėra. Atrodo, visi, reiškia, savotiškai teisus ir visiems, reiškia, yra problema ir reikia, o ta tiesa yra. Ir vat vėl čia liečia žmonių santykius. Susitarime, susikalbėjime, kitas kai galbūt iš tikrųjų reikia palaukti, galbūt reikia kažkur turėti, bet reikia išvalgumą turėti ir tik pastangas dėti. Nu ir aišku, kūrybiškumas ir aktyvumas. Du dalykai šiandieną, kurie apsprendė. Jeigu žmogus kūrybiškai masto, jeigu jis yra aktyvus, neapsnūdęs, jisai ne dieną po dienos tumą, o reiškia praktiškai bando ieškoti būdų kelių, visgi kai ieško randa. Sako, stengiasi ir Dievas padės. Tai čia reiškia lygiai taip pat. Nu ir reikia suprasti tokį dalyką. Šiandieną pats svarbiausias dalykas yra sveikata. Žmogaus fizinė sveikata priklauso nuo jo dvasinės sveikatos, nuo dvasinės būklės. Jeigu žmogus gyvena įtampoj, nevilty, jam, reiškia, yra blogai. Kita, reiškia, vertus, tos būsenos žmonės ne kiekvienas sugeba atstatyti, ne kiekvienas sugeba, tie, kurie žmonės jautrus, jie tiesiog įsisuka, bet tai yra tokie kaip apsėdimo, reiškia, variantai, kur sistema labai galingai veikia, reiškia, žmogus dar toliau įsuka tokios savęs nepasitenkinimo sukuris, kurie praktiškai pereina į ligas, nesėkmes, nelaimės, ir žmogus paskui nežino net ką daryti. Ir kai ateina pasižiūri rodiklius, tiesiog, reiškia, žiūri, nu, nėra rodiklių. Svarbiausia, žmonės žino informaciją, vat lanko ir čia, vat ir paskatas lanko ir knygas skaito. Kartais ateina, žiūri, 9 lygis, tai yra gerai, nuostabu, 8, o kitas į ateina, žiūri, jau 4. Ir žmogus pats jaučia, kaip jam yra negerai, kada jisai nukrenta iš 9 iki 4 lygio. Jam reiškia yra, jis jaučia, kad vis kažkur tai kažkas, tai viskas pinasi po kojam, atrodo, neleidžia eiti, kažkokie tai stabdžiai, kažkokie tai nuotaikos, kaita tų nuotaikų ir praktiškai nėra kūrybinio darbo.
O kai pasitvarko, reiškia lygiai vėl. Bet šitos lygius žmogus pats numuša. Per mintis. Mintis pykčio, nuoskaudus, nusivylimų, negatyvės mintis, nepatenkintas savimi, nepatenkintas vyru, nepatenkintas žmona, nepatenkintas. Ir taip toliau, kur nepasėjęs vaikais, kaip jie šitaip. Atrodo, viskas lyg ir nieko. Sako, aš tai dirbu, stengiuosi, o tie vaikai man tai ką aš darinėja. Ir man, reiškia, neleidžia gyventi. Reiškia, neleidžia net... Ir praktiškai netgi va, su tokiais smerkimus atrodo lyg ir nieko ypatingo, bet šitie smerkimai visi reiškia, iš karto atima labai daug galimybių žmogaus. Jo kūrybingumo galimybių, jo tos dvasinės šviesos kritimas gaunasi, kada smerkia ir savo palikonis. Tai va, visur, reiškia, kur nepasižiūrėsi, pagrindinis dalykas tai yra pozityvės mintis. Netgi jeigu reiškia yra tikrai va, tai yra sudėtinga situacija, vis tiek turbūt pozityvi mintis, o kaip išeiti iš restorasti, išeiti iš padėties, o ne kaip stresuoti. Nes jeigu ieškosi išeities iš padėties, tai ir rasi. Netgi esame tariamai įsivaizduojama ar sugalvota. Kitas iki reiškia, nors jau nusiraminimas yra. Svarbiausia, neklimpti į stresus. Kaip irgi vat, tie gyvenimo reiškia anekdotų, jie yra su gėlė potekste yra, tarp kitką. Kaip vyras išvažiuoja komandiruoti, jis paprastai dviem savaitėm išvažiuoja, dabar čia per savaitę sutvarkė, žmona rašo. Reiškia, darbas sutvarkiau, pasitik, reiškia, atskrisiu tada lėktuvų. Atskrenda į uostą, nėra žmonos, niekas nepasitinka jo. Nu, sako, gal kokią problemą stiko, taip turiu, pasiima taksi, parvažiuoja, atidaro duris, o tenai, reiškia, prieš, kaip tik tai prieš duris, prieš tas duris, reiškia, mėgamojo duris. Ir tos duris atviras, tai žiūri, žmona guli su meilužiu. Tai žmogus taip tyliai uždarė duris, atsisėda virti už galvos asimį ir galvoja, kaip čia dabar yra. Sako, tikriausiai telegramas negavo. Nu, tada... Atrodo, kaip ir kvaila mintis, bet jinai davė žmogui tuo momentu nusiraminimo impulsą ir atnešė didelę naudą, nes žmogus nusiramino ir, reiškia, jisai jau neturi, tas stresas jam neveikia. Jis lyg kaip ir pateisinama priežastė, reiškia, paskui, aišku, tas procesas gilėja, mintis vėl sukasi, bet esminis dalykas yra tame, kad jis tuo momentu, reiškia, neaptarėjo to gilaus streso, momentinį streso, kuris kartais, paskui, po kurio kartais žmogus nebegali atsikelti. Taip, kad žmogus kiekvienu momentu turi, reiškia, aišku, ne tokį galbūt momentą, nors čia irgi nėra pats prasčiausias, reiškia, rasti išeitį, kaip neįklimpti į stresą. Nes į stresą įklimpų žmogui tikrai labai sunku išeiti yra. Ir žmogus paskui mintis veja mintį ir praktiškai daugelis ateina šiandieną dėl to, kad jie nesusitvarko su savo mintimis. Ir kai pasižiūri, ateina, reiškia, trečias lygis. Tai praktiškai žmogus, kuris pagyvenęs 90 lygį, jeigu jis greitai nukrenta į trečią lygį, jis labai sunkiai jaučia, blogai jaučiasi ir sunkiai išlipa iš tos padėties. Praktiškai pats netgi nesugeba išlipti. Reikalingas pagalbininkas, kur paduotų ranką ir iš to griovę ištrauktų. Tad kai peržiūri visus dalykus ir pažiūri, nu, kodėl taip darai, bet to dar, reiškia, kur reiksas atlieki, nes yra sujauktis. Galvos smegenys, reiškia, smegenų visoje sistemoje atsiranda tokia sujauktis, kuri nebeharmoningai nebedirba organizmų žmogaus. Ir tai, reiškia, harmonijos to stoka, jinai sujaukia funkcionavimą. Ir būna, kad kai kurie organai negauna normalios gyvybės syvų, reiškia, tos energijos, ir tada pradėja skaudėti. Ir atsiranda tokie vaikščiantys skausmai, atsiranda sveiki sanariai, kur nepasižiūrės, atrodo, visur pradeda griūti. Bet mūsų irgi, va, šiandieną vieną klubietį, jos ir nerčianai, atėjo pas mane. Ateina lygis 3,5. Ir kur reiškia tą lygį, pradeda, nu, kaime. Važiavo į kaimą, dirbo tenai savo pati, dabar pensininkė jau. Atrodo, ko reikia, nu, turi tą sudybą, reiškia, ten turkaisi. Ir būt patenkinti. Ne, vat kažkas tai sukosi, ir jis suko į tokią lygį, kad praktiškai pasia ir ten skauda, ir ten, ir atvažiavo visi sanariai skauda, viskas skauda. Sako, nieko nebegaliu.
Jau atrodo viskas, jau paskutinioji artėja. O ta paskutinioji toli dar yra, jeigu tai pasižiūrėti. Bet iš kitos pusės yra tie visi skausmai ir visa lygis nukrito ir nebėra tos mąstysenos, tos tobulos mąstysenos, kuri buvo anksčiau. Ir jie atrodo viskas negerai. Ir svarbiausia, kad kai tas lygis nukrenta, kai atsiranda tos neigiamas emocijos, tas apsėdimas, galingas apsėdimas, reiškia to esybių kiekis. Pasižiūrė, reiškia, 10-170 laipsnėje. Ir tos esybės mūsų ir be gyvybės visai, jinai be jėgų yra. Nu, ir tos vietos, kur ypatingai tokios jautrės ir sanariai, ir raumenų grupės yra, ir atrodo žmogus kaip pavargęs, pasitvarkė radikliai, iš karto žmogus atgyja, akis visai kitokios, visai kitaip reiškia, pradėjo vėl žiūrėti tvarkingai gyvenimą, nu ir kas čia tokia, nu namas ten biškis sėda, bet dar ten vieta tokia, kad reiškia prie drėgnos vietos, ten turėjo tokia raistai netoli, reiškia, ir ten dar yra kūdras, ir ten tuoj odai, vabalai, visokie mašalai, trys erkės įkando, taigi viskas. Visas problemas, atrodo, žmogų užgriuvo. Ir viena pasirodo su laimo lyga netgi. Erkė. Taip, kad yra ir žmogui, reiškia, kada šita griūtis, atrodo viskas. O pravažiavo, reikėjo pasitvarkyti, savo tėviškai pasižiūrėti, paruošti kažką, tai patvarkyti. Ir netgi dar papildoma plotais yra žemės, reiškia, kad reiškia, reikėtų ten pasadinti dar daugiau ten. Bulvi ten, daržo, dar kažko tai. Taip vat, atrodo geli norai, bet tie norai yra, kai kada reiškia žmogui toli gražu. Bet to ir viskas daroma savo laiku. Dabar jau kada reiškia tėvą darbai tokie intensyvus, jau kad dirbti jie yra tikrai tokioje vietoje yra sunku, nes ir odai, ir viskas tiesiog, ir žmogus, kad nepratęs, nežino, netgi kaip apsisaugoti, jam sunku yra. Tai va, ir atrodo, žmogus nieko blogo nepadarė, bet tos neigiamas emocijos, kurios sukasi mintyse, jos silpnina lygį, kada lygis krenta, reiškia galimybės mąstymo ir visos, bet to, reiškia galvos smegenų veikla krenta, nes tos audras, kurios praeina, ir žmogus jau nepratęs prie tų audrų, praeina per jos galvos, reiškia smegenys, jos sujaukia funkcionavimą visą ritmę ir atsiranda problemos. Kaip aš kiekvieną sykį, reiškia, kaip aiškinu, reikia išmokti pozityviai stresuoti. Nieko su Dievo pagalba sutvarkysim. Ir ieškoti padėties, išeities iš padėties, o ne gyventi tą blogą padėtimį ir dar tą padėtį stiprinti, gilinti. Tai yra aštrinti tos visus minčių jausmais, tą padėtį bebloginti. Nereikia to daryti. Nebūna padėties be išeities. Blogesnė, geresnė visuomet ir išeitis. Bet reikia koncentruotis ir suprasti. Ir svarbiausias dalykas tai dar yra, kad reiškia, yra ypatingai, kur liečia šeimas ir vaikus, tai tėvai pergyvena, vaikams nesiseka. Kai tik pas tėvas, reiškia, lygiai puola, pas abuodo pas tėvą, pas motiną, vaikams irgi, reiškia, lygiai skrenta. Nors jau vaikai ir saugia, nebent yra, kada gyvena jau šeimos, yra abipusė meilė vyro žmonos yra, tada tėvų tas negatyvas nepasiekia. O jeigu tarpusavo nesantvėlė barniai, reiškia pasiekia. Tai va taip, kad žmogus būtybė yra, kuris praktiškai turi savotiškai, gal sakyčiau, ribotas galimybės, o dar svarbiausia, kad jis save pat savo mintimis įsisuka į tokį minčių srautų sukurį, iš kurio paskui pats išlipti negali. Taip, kad vis dėlto, kaip be būtų, reikia ramiai žiūrėti į gyvenimą. Pasakyčiau ramiai, jeigu tai pasižiūrėti, sako, na kaip čia dabar šiandien ramiai žiūrėsi? Ir aš vat kažką kartais, reiškia, palyginu tokį, atsimenu, kai mano tėvai gyveno, kai kolūkis tvėrė, kokie, reiškia, buvo. Jeigu žmogus metus atidirba, dabar tai reiškia ten, sako, darbo neranda, tai reiškia blogai. O tada metus kolkį atidirba, už metus darbo gavo 16 kg grūdų. Ir būdavo tada dirbami ir šeštadieniai. Tik likdavo sekmadienis vieną dieną, kurio nedirbdavo. Ir tai, jeigu tik tai kolkį, reiškia, reikalingai dar derlių naminėti, ir sekmadienį dirbdavo, varydavo darbą.
Tai kažkur apie 300 dienų, kaip minimum, pradirbti ir už 300 dienų 16 kg grūdų, ne vienos kapeikos. Ir kas svarbiausia, kad reiškia žmogaus lygis išsilaikydavo. Lygis buvo 9, 10 ir toks ir stovi. Jis galvoja, vat, kaip kūrybingai išgyventi, kaip kažką padaryti, ir jis atrodo, padėtis be išeities. Ir dar daugiau, ne tik, kad reiškia šiandien vat, ta laisvė yra, niekur tu neišvažiuosi, iš kolokio reiškia neišleidžia, iš kopirininko duotas nurodymas neišleisti, tu niekur darbo nerasi, jeigu neturi išleidimo iš kolokio, tu niekur tavęs neprirašys miestį, nei niekur, tu niekur darbo nerasi. Tik nebent kuris žmogus, reiškia, būdavo pats eina kažkur, tai ten kažkokios tai remontuoja kažką tai pat, namą kažkokį tai stato, dar ką nors, tokie meistrai, jie kažkur tai dar galėdavo kažkiek tai. O šiaip, reiškia, žmonės tie, kurie eiliniai, reiškia, arba kaip specialistai, bet to kolokiai kokie specialistai. Tada netgi tokie vairuotojai ir traktininkų nebuvo, ko šiandien turi. Ir, reiškia, žmonės, nežiūrint šitą visą, reiškia, jie nepuolė į paniką. Jie galvoja, kaip čia tą patvarkyti, kaip tą patvarkyti, pasitvarko, reiškia, ir gyvena. Matot, kokia dvasinė stiprybės, reiškia, tas imunitetas, koksai buvo žmonių, o kodėl tas imunitetas stiprus, už tai, kad, reiškia, žmonių prigimtis kitokia. Jie užgimė 90 lygyje, kai kurie dar yra aukščiau, jie ramiai pragyvenė gyvenimą, jūs imunitetas sustiprėjęs ir jų nepajudina šitas neigiamas emocijas. Atvirkščiai atsiranda problema, jis galvoja, kaip šitą problemą spręsti ir kaip surasti nors laikiną išeiti iš padėties. Ir rasdavo. O dabar, reiškia, atrodo, tokia laisvė visur, kur nori, niekas nereikalavo nei prirašymą, nei nieko, kaip aš iš kolokio išėjau. Įstojau žemės ūkio technikumą, sesuo baigė technikumą, pusę metų atidirbo, nei rublio algos negavo. Kai mokėsi stipendiją, reiškia, gaudavo, o dabar išėjo kolokį dirbti ir tos nebėra. Kolokis neturi pinigų, neturi iš ko mokėti. Ir niekam nepasiskusi. Kur tu nevažiuo, ką tu nereik, nieko nepasiskusi. Vat kokie laikai buvo. O dabar, reiškia, atrodo visur daug ko, reiškia, yra, tik tie žmonės nesugeba naudotis to, kas yra, nesugeba gyventi vat toj aplinkoj. Ir nesugeba surasti pat savęs. Taip, kad reikia pirmoje vidinė dvasinė ramybė ir visgi į gyvenimą žiūrėti kitaip. Kūrybingiau, išradingiau ir netgi nuolaidžiau. Supratingiau viens kitą atžvilgą, tiek darbdavys, tiek tas dirbantysis. Kito kelio nėra, nes išgyventi galima tik tai bendrai suprantant, suvokiant ir organizuojant tos visus darbus. Jeigu žmogus negali organizuoti darbų, kad ir kitas negali visai pragyventi, tai reiškia geriau tu neorganizuok. O jeigu gali, kad reiškia žmogus dar pragyventi, gali būti ir kitas, kuris dirba, nors tą duoną užsidirbti. Jeigu ten ant sviesto ar truks, tai dar nieko baisaus, arba ant šnapso butelio. Bet kad žmogus galėtų, reiškia, pragyventi. Kita vertus, žmonės iš tikrųjų, reiškia, labai sunkiai. Bet jeigu kolektyviai gyvena šeimo, viens kito palaiko, reiškia, vis tiek pragyvena. Ir susitvarko. O jeigu tik tai individualiai viens kitą, reiškia, pradeda bartis piktis, tai yra blogai. Tai va, reikia gyventi draugiškai, supratingai, gyventi draugiškai su kitais žmonėmis ir paties su savimi. Nu, konsultacijas aš atlikinėsiu, reiškia, būsiu, bet, reiškia, šiaip jau, reiškia, paskaitų neskaitysiu. Visi, tegu, biškiai, viduje savo, reiškia, taip prisimena, kad aš žinės, bet to ypatingo kažko tai naujo irgi nėra. Aišku, kiekviena paskaita, nors vienas sako sakinys, geras pasakytas, kitas iki daug reiškia. Bet paskaitų metu ir pa žmonės, reiškia, atsinaujina atmintis, nes yra toks rusų kalboj išmintis. Pavtarenie matečenie. Reiškia, kartojimas yra išminties ir žinių motina. Mokslo motina. Taip, kad nebereikalo ir į kursą mokymą buvo pakartojimas. Ir iš kitos pusės, prieinant prie to paties klausimo, paaiškinant, žmogui, reiškia, tam paaiškiau daug kas. Tik tai žmogus turi tą informaciją sukaupęs, tą, reiškia, sferinės informacijos lobino, sugebėti panaudoti gyvenimo praktikoje. Pirmoje lėje
ką jis turėtų sugebėti padaryti, tai išlikti ramybėje. Net ir Kristus sakydavo, ramybė jums susitikęs, nes jeigu žmogus ramybėje, su juo gali kalbėti, gali spręsti problemas, o jeigu žmogus sudirgęs, jis jau nes nieko su juo neįspręsi. Tik dar giliau susinervuosi ir pats, reiškia, liksi kažkokiai tai visai kitoj būsenai. Taip kad išmokti savyje palaikyti ramybę, išmokti nusiraminti ir išmokti galbūt klausimus sudėlioti vietą. Ir ypatingai tai nesureikšminti to, ko nereikia sureikšminti. Vyras pasakė žodį, moteris sureikšmina, atrodo viskas, pasaulio pabaiga, kad jis tą žodį pasakė. Nu ir kas kad pasakė. Kitas iki gal nenuotaikų, gal įsižeidęs, gal iškai kažkas tai tas piktasis toptelį gavo tokį mintį, kad jūs susibartumėt ir pasakė. Nu ir ramiai gyvenk. Taip kad išlaikant ramybę, paskui reiškia antras dalykas, tai yra tokį kūrybiškumo mąstymas, kūrybiškas mąstymas. Ir mąstymas žmonės šiandieną matot, kaip jie mąsto. Jie mąsto, kaip čia tų pinigų, kaip užsidirbti, kaip praturtėti. Geras noras turėti pinigų ir praturtėti nėra blogas dalykas, tik svarbu kaip. Jeigu tu apgaudinėsi, jeigu tu reiškia boksi, arba ten žudysi, arba dar kažką tai darysi, tai yra blogai. O jeigu, reiškia, kūrybingai dirbsi, tai taip ir turi būti. Ir žmogus turi, reiškia, visu į viršų kilti, būti turtingu nenudėmė. Per turtą tapti ne žmogumi nudėmė. O čia, reiškia, yra problema. O kad minimumą žmogų reikėtų turėti, tai čia yra labai dėsninga ir labai tvarkinga. Tik vėlgi, žmogus, reiškia, turi ir pats koncentruoti savo mintis. Kur turi darbą, jeigu matai, kad darbas gal mažai apmokamas, gal papildomai kažką tai rasti. Dar, o jeigu, reiškia, papildomai nerandi, galbūt, reiškia, žiūrėti, kaip tobulėti, keiti aukščiau, reiškia, netgi toj pačioj firmai, tais vadinamas karjeras laiptais, ir giliau apmokamą darbą, bet visai reikalinga žinias, reikalingas mokymasis. Aš dabar, kai važinėjau Vokietiją, tai ten netgi firmose, kai žmonės mokosi, jiems daugiau moka, kurio mokosi. Jos skatina. Firmų vadovai visi skatina, aiškiai, kad jis dirbtų mokyti. Biržas darbas skatina tos žmonės. Aišku, ten kažko tai ypatingo, kokio paskato nėra, bet aiškiai, visuomet, aiškiai, nors jau pagėlė, nors jau aiškiai, yra kaip ir pavyzdį pastato, jau žmogui aiškiai, yra geriau moralinis skatinimas arba materialinis skatinimas, jis duoda arba labai naudos. Bet atkreipimas dėmesys. Netgi yra, ir aiškiai, kokios firmas, jeigu žmogus nieko nesimoka, tai jam netgi stengiasi nesuteikti ir kažkokio tai privalumų. Jeigu kažkokio tai karjeras ar kas nors, reiškia, tas, kuris mokosi, jam, reiškia, suteikia pirmoji eilėje. Tai yra žmogus, kuris deda pastangas, jis yra vertas, o kuris, reiškia, jau apsnūsta, jau jisai mažiau vertas yra. O pas mus, reiškia, žmonės kaip yra. Daugelis žmonių, kada, reiškia, jam nesėkmė, tai jis eina alkoholį naudoja, arba ten narkotikus, dar ką nors nusiraminimo ieško. O čia nenusiraminimas, o savęs skandinimas. Galingai skandina, va šitą būseną, reiškia, žmogus mažai, bet kai trečiam lygį gyvena, jis mažai jaučia skirtumą. Bet jeigu, reiškia, va, žmogus, kuris jau aukštesniam lygį, jis labai jaučia skirtumą. Ką, reiškia, duoda nors ir nedaug išgerti alkoholio. Taip kad yra, reikia savęs nenaikinti, o save kurti, kurti savo galimybės ir kurti gyvenimą. Ir jeigu, kaip sako, jeigu stengsiesi, ir Dievas padės. Bet pirmoje tai būti dvasinėje to šviesoje, išmintingai ramybėje, pagarboj kitam ir gerbti patį save. Nes jeigu savęs negerbi, tai blogai. Jeigu savo pretensijas į save gyveni, praktiškai naikini pat save. Ir visą savo galimybės naikini. Negalima to daryti. Jeigu kažką tobulą padarė, reiškia, už tobulumą reikia turėti pliusą, turėti gerbti, o jeigu, reiškia, kažkas netgi nepasisekė, tai ačiū už tą pamoką, už tą supratimą, kad klaidą supratau, bet, reiškia, vėl nereikia savęs smerkti. Reikia atvirkščiai kai kurios dalykus, netgi jeigu vėliau supratai, už tą supratimą irgi ačiū Viešpatie, kad supratau. Tokia su meilė dėkingumu. Ir taip pat truputį žmogus, kada gyvena daugiau pozityvių mintim, atsiranda jau
pozityvi kūrybinė galia, stipresnė, tvirtesnė ir, aišku, veiksmingesnė. O jeigu žmogus su negatyvu visą laiką gyvena, jisai netgi tą, ką turi tobulumą, jisai ardo į savyje ir paskiau nepasiekia to rezultato. Tai yra jo kelyje stabdis. Tai vat, taip, kad nesustabdžia gyvenkite, o kūrybiškai mąstykite. Ir kažkaip taip pat žiūri kitas iki keista. Žmogus ateina, būna jau 10 lygis, 1 iki 2 iki, praėjo keli mėnesį ateina jau 4 lygis. Tai sako, kur praradai šitą visą? Nu, kad gyvenimas toks, ir pradai vardinti, koks gyvenimas. O kai pasižiūri į tą reakciją į tą gyvenimą tokio žmogaus, neturėti negatyvos reakcijos. Toks gyvenimas yra, o kaip šitame gyvenime rasti išeitį iš padėties, o ne kaltinti gyvenimą. Tai va, taip kad šitą mėnesį, kai mes nebūsim nesusitikinėsim, bus galimybė daugam patobulėti. Prisiminti, galbūt ir paskatas prisiminti, galbūt reiškia kažkur tai yra pamastyti, pagalvoti. Kai yra, reiškia, kai kas dar pasako, pakoreguoti, lyg ir gerai, bet reiškia, praktiškai tai žmogus pats. Kai pats jisai suranda, reiškia, tą kelią ir išeiti iš padėties, jisai, tas kelias yra visai kitoks ir rezultatas taip pat kitoks. Tai yra gyvenimo praktika, pozityvi praktika, kuri jinai būtina kiekvienam žmogui tobulėjant tą pozityvę praktiką. Kokie klausimai? Pakyla, kai kam ir gerai. O pas mane, kai ateina pas mane gėtas kambarys, jeigu aš, pavyzdžiui, vėluoju, reiškia, iš grafikoje jau išsimušu, kaip aš sakau, tai yra, vėluoju su, nes yra žmonės ateina su kokiam problemom rimtom, o taip numatyti kiekvienam, kad va, tikrai kaip laikrodis, kas valanda, reiškia, kad viskas būtų gerai, nesigauna kartais. Tai žmogus laukia ten valandą, atėjęs, reiškia, laukia, žiūri, atėjo į konsultaciją, 5 lygis, pasiklausė, reiškia, ten tų paskaitų, tam kambarį laukiamajam, jau, reiškia, pasikėlis, pakyla iki 7-8. Tai lygiai taip pat einamos, tada aš sakau, mažai dirbi, dirbti, sakau, reikia, ir pasigilinti, pasiskaityti, ir panalizuoti reikia, reikia nusiraminti ir panalizuoti padėtį, o nesresuoti. Ir kai žmogus, aiškiai, jis panalizuoja, dirba, tai jis paskui pats suranda tokį. Netgi klausydamas, jis sako, va, dabar išgirdau, atrodo, vieną sakinį išgirdo, iš karto lygį šokto nuo viršų. Nes išmintis kelia lygį. Ne vien malda, kad būti malda. Ne tik atgaila, jeigu žmogus nesupranti išmintis, neatgailauji už tai. Ir nesutvarkai tos padėties. O jeigu išmintis supranti viskas, už tai ir paskaitas klausant, kai kurie, aiškiai, pagauna kaip ta laimės paukštė, iš karto keičiasi padėtis. Atrodo, vienas sakinys, žinai, ir prisimba, matai, čia mano problema yra. Ir ta problema pasirodo, iš karto jau subaukta priežastis, išnyksta jos pasiekmė. Tai čia tas pats. Klausantis, aiškiai, bet kurio, netgi klausantis, netgi knygą skaitant, skaičiau, sako, 2-3 kartus, nebuvo to parašyta. 4 kartą skaito, suranda, žymiai giliau suvokimą, gilesnį turi. Nes žmogaus ir tiek pati stresinė situacija žmogų, reiškia, priverčia pamastyti giliau, tiek pats, reiškia, žmogaus aukštesnėme lygiai gilinantis tą pačią informaciją, giliau suvokimą tos informacijos, tos gelmės giluminės įsigilinus. Ir tada žmogui, reiškia, jau kitaip yra. Taip kad paskaitos, kurios, reiškia, yra įrašytos per internetą, jos nėra ten tiek kokybiškas, aš niekuomet neskaitau iš jokio užrašyto lapo, nors galbūt reikėtų, kadangi eina į efyrą. Bet svarbiausia, man sako žmogus, jeigu mano ir sakinėjai visai tokie tobulė, tai kad svarbiausia, kad žmogus suprastų mintį ir galėtų pasinaudoti tą mintinį. Antra vertus, reiškia, kada skaitai, o tai su salė kontaktuoji, su pačiais klausytojais, reiškia, yra daug, kur mintis ateina pačios. Yra kontaktas, kad kažko tai reikia žmogui sužinoti ir jis atėjo paskaitą ir sako, čia vat, man šiandien paskaita apie mane. Būna ir tokių kartais.
Taip, kad kažkokią tai dalį, tai kiekvienas, aiškia, pagauna. Tai taip, kad lygiai kaip paskaitas klausant, lygiai taip pat susikaupus pasiklausant įrašų paskaitų, duoda rezultatą. Taip, kad kitas iki, kai sunkumas, kažkas tai neaišku, tai geriau įsijunkit. Jau kad blogas mintis galvo sunkus, pasiklausykit kokį. Jis jiek apsiramini, paskui tikrai ta problema nėra tokia didelė, kokia aš čia įsivaizdavau. Vos ne pasaulio pabaiga, čia pasirodo jokia nepabaiga. Taip, kokie dar klausimai? Bet to reiškia yra knyga, yra įrašai, kai važiuoja kelionė arba kitas iki darbo darai, įsijunk. Atrodo, vieną sakinį išgirdai, jau reiškia kažkas tai tokio, negu kad kažkokios tai vat nereikšmingus yra labai gerų laidų ir per radiją, ir per televiziją, reiškia, jas reikėtų pasiklausyti. Bet jeigu nėra normalios laidos, tai geriau pasiklausyti tų paskaitų. Daugiau bus naudos. Ar tai lyginė, ar tai plaunė, ar tai dar kažką tai darai. Kitas iki tiesiog iš niekur nieko, tai išgirdai sakinį, galvoj, matai, paskaitoj girdėjo ir kažkodėl netreipo dėmesio, dabar iš karto tas kažkokia gilimint iššovė į galvą. Taip žmogui yra, žmogus impulsais silpsta, impulsais nužmogėja ir impulsais tobulėja. Kokia dar? Čia jūs sakėt, kad reiškia, pinigų tų daug yra, tai kodėl vis dėlto taip mažai yra mokama žmonėm tą minimumą, už kurio nepragyvenamų pinigų daug yra? Yra pinigų, kai kurios, reiškia, kai kurie žmonės turi tikrai daug ir firmas turi, nežino, kur jos dėti. Jie kelia, kuria planus, kur jos investuoti ir neranda, kur investuoti. Yra tokių. Bet yra žmonių, kurie, aiškiai, yra firmos vos egzistuojančios, jie tik tai minimum ir gali. Taip, kad yra įvairių. Lygiai kaip, reiškia, kaip firmas ir taip ir žmonės yra. Yra, bet tos firmos, kurios, reiškiai, yra sukasi, būna dažniausiai taip, ten vadovai nėra tokie dosnus. Nes aš sakiau, kad pinigus turtingas yra ne tas, kuris turi jų daug, o tas, kuris moka skaičiuoti. Jie bet kurių neinvestuoja, jie gerai apsmasta, paskaičiuoja, jie paskiau formuoja biznį. Ir biznį formuoja jau su visais planais, o kas bus, skaičiuoja ir nuostolius, ir pliusus. Aš turėjau tokią praktiką, kai viena moteris įrenginėja šitą irgi kredito uniją, tą vadinamą, įsteiginėja, tai irgi praktiškai. Viskas paskaičiuota. Paskaičiuota, kiek maždaug jų, reiškia, negražina tų skolų ir iš jų neišreikalausia, jie visam laiku negražina. Bet tas procentas, kuris yra, jis perdengia viską, už tai didelį procentą yra. Ir tas, kuris, reiškia, moka tas palūkanas, jis užmoka ir už tą, kuris negali užmokėti. Viskas yra. Yra daug. Yra tiek, tiesiog žmonės yra kaip ligonė į tas paskalas lenda. Ir namą jau užstatė, viską užstatė, ir jau nieko nelikė. Ir paskui jau nebeduoda jau tas bankas, reiškia, kiek ten 12 ar kiek bankų visuose prasiskolinės. O paskui viskai papuola tą sąrašą, tada jau visi baidus yra. Jau ir tų paskalų nebeteikia. O pirmas iki ramiai. Tai vat, kokie dar klausimai? Taip, kad ramiai gyvenkit, na, jeigu jau kokia problema, tai tada žinot, kur architektų 70 yra. Galima užbėgti, susitarti, arba jeigu yra laisvo laiko, biškai pakalbėti. Taip, kad iki malonaus rugsėjo rugpjūčio 6.